Jūsų dėmesio į gražiausią epizodą užfiksuoti per jubiliejinę 20-ąją šio sezono savaitę. Šią šventę Krisas Kreimeris pasitinka ore. Adonte Parkeris atakuoja Krisas Kreimeris. Pilnu delnu. Pučia kamuolį dar kartą šis epizodas. O taip. Ketvirtoji vieta. Dažniausiai šioje šalyje panosėje lėktuvai kyla tiems, kas gyvena Naujininkuose arba Karmėlavoje. Tačiau šį kartą toks likimas ištiko Deividą Sirvydį. 4 sekundės lieka atakui. Nikita Balašovas kaip išdūrė Martyną Echodą. Ir koks Nevėžio komandos vidurio puolėjo. Išpolis, pasižiūrėkit, žvilgsniu suklaidino Echodą ir lygina rezultatą. Trečioji vieta. Kėdainių oro erdvėje jau keletą metų nebeskraidant ledams, šią tuštumą užpildo Arnas Butkevičius. Faktas, kad jam buvo aiškinta ir pasakota, bet viena yra pasakoti, o kita jau visą tai savo kailiu išbandyti aikštelėje. Arnas Butkevičius, galingas jo dėjimas iš viršaus ir Vilniaus ryto komanda. Antroji vieta. Paprastai vos prasidėjus vakarėliui išsinešti savo šiukšlių dar nereikia. Tačiau Martinas Gebenas elgiasi pedantiškai ir Pauliui Dambrauskui liepia tai padaryti pirmajame kelinyje. Gražu, visi ploja, visi šypsosi Utenoj. Užvedė publiką. Ne per Gebeno pamainą tokie vyksta prasiveržimai. Dar sėki Paulius Dambrauskas. Toks blokas. Pirmoje vietoje prieš akimirką jau matyta Utena ir į Nameko planetą kylantis Džerajus Grantas. Nebuvo atsakymas, reikia dabar lyderį ir kokia ataka. Kailas Vyveris pakabina kamuolį ore Džerajų Grantui. Praktiškai su galva įdėjo Džerajų kamuolį. Amerikiečių duetas dabar užfiksuoja gražiausią rungtynių epizodą. This video with me was amazing. If you want to see more, follow BetSafe LKO on YouTube, Facebook, Instagram.